aš net nežinau, kaip atsakyti, nu, pareigoja gal. Aišku, nemanau, kad kažkas pasikeis, bet tik tiek, kad labai malonu, labai didelis ačiū Kauno miestui už tokią parodytą pagarbą ir kaip jau sakiau, kalbuoju savo, tikrai stengsimės ir toliau garsinti miestą, jei tai yra per Žalgirį ar per kažkaip kitaip visokiais būdais ir kad tik tai kuo daugiau žmonių visam pasaulyje žinotų apie Kauną, norėtų atvažiuoti į Kauną ir viskas. Aš tikrai didžiuojuosi, tikrai būdamas kauniečiu, man tai, kaip sakant, yra tikrai toks pasididžiavimas, taip kad dar kartą ačiū. Žinokit, šiemet, jeigu taip šnekėti sąžiningai, tai aš galvoju, yra Jasikevičiaus išpūstas reikalas. Kažkiek, manau, komanda yra tikrai nuostabi, jie vis tiek žaidėjai sprendžia viską. Taip, trenerio ta visa profesija, jinai yra svarbi, taip, treneris už daug ką atsako, čia kalbos nėra, kad aš esu prisidėjęs, tačiau vis dėlto aikšteliai sprendžia viską žaidėjai, jie deda kažkokias tai fantastinės valandas, sakysim, jie tikrai dirba rytais, vakarais, reikia, kaip sakant, yra treniruoti, oficialiai nėra jos, šita komanda buvo ir o stipri, kad visi eidavo į treniruotės ir papildomai, ir neraginami, ir taip toliau. Taip kad, sakau, viską aikšteliai sprendžia žaidėjai, tai yra didžiulis jų nuopelnas. Dar spėt kiek atsikvėpti? Dar ne, ir miego mažai, viską atrodo nesportuojam, bet kitų režimų dabar gyvenam. Labai smagu, tikrai, ir tikrai jis 100% yra nusipelnęs šito apdovanojimo, šito įvertinimo, nes tikrai yra nuostabus žmogus, nuostabus Kauno pilietis ir manau, kad visiems kauniečiams yra pavyzdys. Geras, iš tikrųjų malonu, džiugu, kad kažkaip tas visas jo pagerbimą prisidėjom ir mes, iškovodami tas pergalės, bet manau, tų krepšininkų labai daug nėra čia gerbiami kiekvieną dieną, tai iš tikrųjų labai džiugu, kad krepšininkas ir Šarūnas buvo pagerbtas šiandien.